kad gyvent galima laisvai būtų. Dėl šeimos labiausiai tai tikriausiai, žinot, baisu apkrėsti senelius ir po to gink dieve, kas nors nutiktų. Nu tai gyvenime neatleistum savo. Aš tiesiog noriu tokio už ramumo jausmo, galbūt tiesiog kažkokia bent jau apsauga nuo to viruso ir nežinau, tiesiog būtų buvę ramiau gyventi, manau, su skiepu. Tai kiekvienas išsilavinęs žmogus, manau, tai gali paskaičiuoti ir suprasti, kad tikrai reikia skiepytis ir neklausyti kažkokių tai masinės isterijos. Kaip sakoma, kad nesirgti ir kitų neužkrėsti ir pačiam ir kitiems, kad nebūtų. Tie, kas jau pasiryžę skiepytis, tai jie eina nedvejodami.